Esu Agata, esu Vilniaus krašto verbų pinėje ir šitam name aš esu 7 kartą. Negaliu jums pažadėti, ar bus 8 kartą. Aišku, pasistengsiu, kiek nuo manęs priklauso, aš tikrai tiek padarysiu, kad būtų ta 8 kartą, kad dukros turiu. Mes visada sakom, kad per visus metus ta gimsta verba. Mes pradedam visada nuo pavasario. Renkam, atnešam, jų irgi toks kiekis, kad pamatytum, kiek jų reikia. O po to jau rūdienį mes turim viską išdažyti. Ir tada jau pinam iki kaziuko. Per kaziuką mes parduodam, o po to vėl mes sėdam ir pinam iki verbų sekmadienį. Verbų pinėje turi savo raštą. Mes galime atskirti, jeigu pastatytum kažkokią, tai padarytum parodą, tai mes galime atskirti, kieno čia verba. Kad kiekviena verba turi savo ir raštą, ir techniką daryti. Čia buvo raštas mano senelė. Čia vis tiek jau iškart šilčiau darosi, kad čia senelė sugalvoja tą raštą. Mes daug visokiausių tų raštų turim. Nu, aišku, ir aš dabar jau stengiasiu kažką tai įdėti, kad norisi pabiškį modernų, bet mes stengiamės daryti taip, kad kaip darė praktiškai prieš 100 metų. To find out more, visit the exhibition Eastern Palms of Vilnius Region and Kaziukas Gingerbread.